Labas visiems. Oi, ne jum. Ne. Čia geras. Dažniausiai būna, kai mes buvom įgėjo vakar ir pasirodo buvo mokinių, aš nepastebėjau, paskui tik man Virginijus pasakė, kad buvo iš mokyklėčių, žinai. Tai kad visi, kuris, jūsų labai daug visur, žinokit, mane tai iš tikrųjų džiugina ir tuo pačiu nu, laiko tokį norą suteikia pasitemti. Nors, aišku, neatsisakiau pavažinėti su vežimėliu, užšokęs įgėjo. Matei komentarą kažką. Mačiau jo, bet man atrodo, kad su jumoru žmogus atsakė, kad o, mano guru, žinai, su vežimėliu važinėja supermarketė, čia mano pasaulėžiūra maža sulūžo, žinai, nu, šaunuoliai. Žiūrėkite, pozityviai ir aš netyčia rodau tai, būtent norėdamas sulaužyti, kad nu, nereikia išaukštinti nei vieną žmogaus, tiesiog žiūrėkite tai, ką neša, o koks jis yra, iš esmės nėra svarbu. Žinai, tiesiog yra rezultatas, o jis ten linksmas, ar jisai turi tokį hobį, ar patinka vieni dalykai, kiti jis, žiūrėkite, ką galite gauti, ką galite išmokti, kaip tai gali, ką duoda suteikia, tas žmogus gali pakeisti jūsų gyvenime. Taip, pasaulis dabar toks keistas, jisai daro daug beprasmingų dalykų, kurie iš tikrųjų nepagerina jūsų gyvenimą, bet, nu, vėlgi, gal smagu, gal gera emocija. Gerai, dienos suvokimas ir toks patarimas yra, kad iškilo klausimas, kad, nu, Evgenijus turi kažkokią tvirtą poziciją prieš kitos lyties, kitos orientacijos, sakykime, gėjus ar ten lesbietės, taip pavadinkime. Ir tai visiškai neteisinga nuomonė, nes aš nesu prieš. Tai visiškai nesusiję su to, ko aš mokinu. Aš galiu turėti nuomonę. Man nepatinka vyrai, man patinka moteris. Ir tai, kad man nepatinka vyrai, nu ta prasme, su jais, tai ar aš turiu su prieš. Tiesiog aš turiu pasirinkimą, su ko noriu, to būnu. Ir aš manau, kad tie patys gėjai, jiems nepatinka moteris, tiesiog jie nori galbūt su vyrais. Bet visi turite, kas žiūrite ir mokinate, pas mane suprasti, kad ne aš nesu už. Prieš kažką, aš esu už supratimą, gylį. Aš mokinu emocinių, energetinių dalykų, ant ko viskas stoja. Psichologija, psichotipai, psichosomatika, visi tai gylus dalykai, ne kūna. Jeigu du vyriški kūnai, ten nežinau, patinka viens kitam, aš nemokinu kaip patikti, nepatikti. Aš mokinu kodėl. Kodėl vyrui staiga patinka vyrui. Tai yra pas jį kitokia energija viduje. Čia labai viskas nesudėtinga ir dabar man sakyti, kad tiesiog ten tai yra blogai ir gerai, aš pasako, kur tai galiu nuvesti. Jeigu aš nevalgau picos kasdien 3 kartus, tai yra tai, kad aš prieš picas. Ne, tiesiog aš žinau, jeigu aš tai darysiu, tai aš nutuksiu po ten 5 metų, gal greičiau. Jeigu aš dar kažko tai nedarau, neįstoju alaus mėgėjų klubą, tai ką man nepatinka, ar aš manau, kad jeigu gert alų 3 kart dienoje, tai bus nekoks rezultatas po ten 5 ar 10 metų, nors galbūt pokalas alaus į savaitę, tai visiškai nieko nepakeisiu su gyvenime. Todėl, va čia ir sudėtingiausia, aš mokinu to, ko nemokina niekas, aš mokinu tų gilių dalykų, kad kas yra kas, ir tada jūs galite keisti savo gyvenimą, jūs galite sutvarkyti savo gyvenimą. O nežiūrėti į paviršių, šitam staiga jis tapo gėjus, pakeitė orientaciją, pakratavo versas. Tai įvyko jau po to, draugai, mėly draugai, įvyko po to. Ir jūs vis keisite verslus, žmonės, santykius, miestus, šalys, taip ir nesuprasdami esmės, o esmėje negiliai. Ir todėl užbaigti tą temą, nesu ne aš prieš, ne vienas mano komandai, tam naujam projekte, nebus prieš kažkokias kitos orientacijos, jokių būdų, bet mes visada kalbėsime apie tai, kad viskas stovi nuo energijos, viskas stovi nuo, sakykime, dvasingumo, bet aišku, atsiliepia tai materialiam pasaulyje. Drąsų žmogus pasiekia daug, ne visada, bet dažniausiai. Nedrąsų žmogus, neryštingas žmogus, tingus žmogus niekada nepasieks daug. Taigi vėlgi, kur pradžia? Pradžia gyliai viduje. O nepasisekė ar nepasisekė, aš toks gimiau, ne, tu toks tapai. Ir tu gali pasikeisti kokį nori. Todėl žiūrėkite į šaknį. Ir aš suteikiu šaknys, aš duodu pamatą. Ir tada jūs sprendžiate, ar jums tinkamas toks gyvenas, ar netinkamas. Ar tas pačius gėjus jau paliesi. Tai pas jūs visada yra irgi taip pat moteriška energija ir vyriška energija. Ir jie poroje, ir gėjų poroje. Taip pat vienas yra, sakykime, moteris, o kitas vyras. Nes tai jokia gamta. Ir čia jokia, ne mano nuomonė, ar kita nuomonė nieko nereiškia. Yra gamta, yra dėsniai, yra principai.
Ir dabar ką jūs su jais darysite, čia jūsų pasirinkimas. Tu iš vis neturi teisės leisti kito žmogaus. Iš vis. Ir iš esmės, nu tarkim, ne, dabar protas pradėt iškart manipuliuoti. Tai ką dabar vaikas, paims beilį ir aš neturiu atimti iš jo. Prandi, čia labai, labai subtilu ir aš norėjau tokiu pavyzdžiu atsakyti. Nu tarkim, ateina įsivaizduoju pasaukinas pasaulio čempioną ir sako, o tai kaip padaryti taip, kad aš tapsiu pasaulio čempioną? Žmogui atrodo, kad reikia vat kažką, užsidėti vat akinius. Ir tada aš šumakeriu, nes vat šitą trūko. Nebūna tai. Arba šaknodus, pas Garį Kasparo atsisakys, o tai skaitau knygą dabar. Žinai, o tai kokį įmą tą padaryti, kad laimėjai pasakyti? Toks vis, kad yra va, kažkoks vat vien... Nėra, tai yra nu, milijonai variantų. Ir mes turim mokintis, mokintis ir mokintis. Ir tada mes vis suprantam, va čia šitam žmogui reikia paspausti, taip jam padėsi. Šitas žmogus tave gal maldauja, prašau, sakai, ne, aš to nepadėsiu ir tu tai padėsi. Ir va čia nėra vieno atsakymo, žmonės nori paprastai, kad būtų, va, aš skleidžiu visiem meilę. Aš visiems tie noriu padėti. Tai dabar ką jūs dabar, išprievartauti reikia jūs, žinai. Blogo. Tai dabar žinai, kaip nelies kito žmogaus, mes ir esame čia dėl kitų žmonių ir viską mes darom liečiam. Viską. Tai dabar kaip dabar, o kaip nustatyti? Kaip nustatyti taip, nu, ir galvasi toks neiškurs dalykas, labai neiškurs. Kur ta riba? Kaip nustatyti? Ir aš sakau, reikia mokintis. A mes norime vėl žinai, kaip va dabar? Va dabar aš kavą padarau, tai dabar mes geriam visi espresso. Tai dabar mus padėjo ir pakenkė. Taip. Matai, aš manau, kad visur yra atsakymai. Ir žinai kaip yra, atsakymas, pirmas dalykas, atsakymas yra kiekvienoje konkrečiai situacijoje. Nėra bendro, bendrinio. Žinai, va kava gerai ar blogai. Kava yra gerai, kol tau nekenkia, kol tau suteikia, nežinau, kaip, nu, supranti, ja? Alus blogai ir gerai. Nu, jeigu vienas bokalas į mėnesį, tai nu, gerai tikriausia, nežinau. Ja? Nu, nu, nieko nebus, bet jeigu kasdien po tris bokalus blogai, nu, vat ir mes tokia mokintis gerai ir blogai. Jeigu turi vien mokinėsi, neturi šeimos, nerealizuoji, nežinau, tik tai vien moksliukas, su šešiais aukštaisiais ir ten gyveni bendrabutį šiam 5 metų, tai yra blogai. Pas mama galbūt. Jo, arba pas mama gyveni, tai yra blogai. Iš tikrųjų, atsakymai visada paprasti. Iš tikrųjų, aš nemanau, kad tai yra sudėtingi. Aš kaip visada dasikasu iki esmės, labai paprasta, būna bup, viskas. Čia norma, čia taip, čia taip. Bet... Kuo aukščiau to suvokimo, to mažiau pasirinkimų. Taip, tai taip. Tai galbūt esi kreipiuosi visus maniškius. Pakvieskit mane, aš atvažiuosiu pas jūs ir nufilmuosiu pas jūs vlogą. Pasigirkit rezultatais, papasakokit, ką nors biznis, verslas, kažkokie labai didžiulis proveržys asmeniniuose santykiuose, dar kažkas, bet iš esmės, aišku, tai yra įdomu tie žmonės, kurie realūs, kuri karjera, darbas. Parašykite, parašykite arba elektroninį paštą, parašykite po šio vlogų, bet kaip. Ir mes kartu. Va, čia pasimatysime ir pakalbėsime, kaip jums sekasi.